Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Greit susiruošė kompanija, nes palapinės buvo viduje, nereikėjo pakuoti. O dabar čia šalia yra miestelis už 3 minučių ir pasirodo, čia gyvena Rokas, kuris mums bandė pagelbėti dėl kūro pompos užsakymo. Ir sako, jūs čia kempinat, sako, tada susitinkam rytoj pusryčiam. Sako, vaišinu. Tai Rokas yra profesionalus futbolininkas, tai eisim susitikti pabendrauti. Pavalgysim stiprius pusryčius, nes mums reikia ir tada šausim 2 valandėlės iki Feratos ir pradėsim kopimą. Techninės sklandumai. Komanda neužkrio automobilio. Bandysim su krokodilais pagelbėti. Reikia elektro komandai. Reikia elektro. Nes sako, gal ta elektrinė pompa truputį pakrovė akumą jų. Užstosiu tau kumpinti. Taip. Kur pliusas, kur minusas? Nesu maišyk. Duok minusą. Vienas į tave. Stukai. Energijos pasikrovimas. Kojo, tai didžio šalmą nešioji. Kurk! Pilk! Nesumaišęs panas. Gadaškai pamaišim. Jau kals galvo, viskas. Nekordas. Kaip šitą galiu žiūrėti? Esi kraukas. Jums reikės tada vakar į kremus. Nereiks, čia šiaip labai, jeigu šiaip neiškrovinė, jeigu neužkuri greitai, tai tiesiog labai tą pompą greitą sadino. Ką? O tai nesikūrė? Žinai, mes galim čia atgalauti. Tai tu bent pabandyk papurt. Nesikūrė? Kaip matai. Nepavyko sokumais. Stumti tingim. Stumtingi. Aš tai netingiu, galiu stumti. Žodžiu, bandysim patraukti komandą. Vsio, kur tu čia lipi, važiuojam. Greičinais, nežaisim. Šlipsiukai įtempiam. A? Šlipsiukai įtempiam lietuvai. Jo, ant pirmo ar ant antro nuo jūs. Kad užkurti ant. Ant pirmo ar ant antro, tas mėmesti bėgi, kad tave užkurti ant kiek traukti, nes greičio pas mane nerodo, kaip mano. Ant pirmo, užkursit. Smack speed. Gambit. Gambit, let's go. Pirmą kartą panaudosim trosą. Šlieto. Slowly. Bam. Sėdė. Panašu, kad užsikūrė. Komanda tęsia kelionę. Trosą naudok. Trosą naudok. Thank you.
Hai. Fancy čia. Sveikas, Rokai. Labas. Kaip ankstyvi? Nežinau, čia ankstyvi mes. Kaip tu? Aš normaliai. Šiandien laisvadienis tau, ar kaip? Tris dienas gavom laisvas dabar. Vakar grįžom naktį. Pas tik irgi vakar įsikūriu. Bet mačiau tu futbolininkas, ne? Tai už kokio tu klubo žaidė? Čia ksirėda Merkuriečių šito miesto. Ai, šito miesto ir žaidė, ne? Tai irgi dar naujas žalias čia. Nieko nepažįsti, nieko nežinau. A, tai nesenai komandą prisijungi, ar tik tai persikrūstai? Nesenai pasirašiau ir kontraktą, o persikrūščiau, tai vakar tik į savo būstą jį. Supratau. Paprastai, tai viskas dar žalias. Vienintelis lietuvis, ne? Jo. Kokią poziciją žinai? Polėjas. Tas, kur turi mušti įvarčius. Dar sekat. O prieš tai už ką žaidėjai? Kur žaidėjai? Daug klubų pakeitės. Nes aš mačiau tavo fotkės, ten vienas kitas klubas. Daug klubų pakeitės, Lietuvoj daug pakeitės. Italijoj buvau, po to Armenijoj buvau. Dabar čia. Sveikas. Labas. Sveikas. Raukas. Supratau. Fainai. Raukro, jie paėmė. Rytis kukliai. Va, kur sportininkai. Va, kur maistas. Čia vien sūris, žinau. Tai gerai. Baltymas. Sūris riebalas labiau nei baltymas. Spilnė mundens. Bambalinis. Bambalinis. Nu ką, papusryčiavom, pabendravom, dar įsipilom biškį vandens ir viskas, vandens baigėsi langam, nes labai greit musyčių apsidaužo, jeigu palikėm kokiam geresniam keliui. Veiksmė ferato, pilni skrandžiai. Sotos pusryčiai tokie. Pilni energijos. Ten pasirodo, nes sūris buvo ties kukurūzų miltai. Jo, ko šita? Varyk, tėvai. Va, būsimas Madrido Realo žaidėjas išbando mūsų automobilį. Pareguliuosi. O, taip. O. Nieko, net nepaliečiu. Bandyk. Ant bėgio. Mes bėgiam, atleidžiu. O, gaziuko. Antras bandymas. Jau dūstai. Gaziuko daugiau. Pajau. Ką, reikės vietės ragavus? Jo, ačiū Rokai, už pusryčius, gero sezono tau. Gero kelio. Malonu susipažinti. Jo. Išlaujam, pabandysim. Per kelią, Rokai, ačiū. Todėl ir neskubė.
metu atvyksim iki Veferatos. Šiaip manau, šito kelio atkarpa apskritai gražiausia, kokią esu tik tais važiavęs. Tokių aukštų skardžių, tokio siauro tarpeklio, tokio vaizdo niekur nesu matęs. Nei Norvegijoje, niekur. Spūdingai. Na ką, susitikome mes ir vėl prie Veferatos. Startas bus tenai kažkur. Viską. Apsirengiam, susiruošiam. Kuprinytė, biški sneksų, biški vandens. Karabinai suruošti. Gerai. Kaina, kiek ten sakė? 4 lėjas. Kad labai iš tiesų simbolinė kaina. Aišku, turintiems įrangą. Žiūrėsim, kaip seksis. Aišku, šiandien užsivėlinom dabar kiek jau. Be 15.3 Lietuva, tai pas mus be 15.2 atrodo, jei neklystu. O po Veferatos dar turėsim 4-5 valandas kelio. Link Drakulos pilies. Tai šiandien taip biški aktyviau. Are you ready? Visada pasiruošęs. Oh yes. Laukiu va ekskursijos dalyvių, pravesim ekskursijos. Always on duty. 10, pakilom iki 1000. Iš viso 450 sukilimas. Žmogui suaugusiam 20 lėjų, tai 4,5 euro. Ja, maždaug. Nu ką, kopiam iš tą gražuolį. Gal. O,
Nu, akmenis. Jo, jo. Ok. Ką galvojom, kuprinės važiuok. Jo, šitas man į ranką pataikė. Ką? Nežinau, bet... Man į ranką gerą kalę. Čia nuo viršaus to čia nukrito? Jo, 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 nuo viršaus. Na, čia va kažkas lipo. Ne, lipo. Ok, išgyvenom pirmą drebėjimą. Gerai, kad nesako. Jo, saugokitės. Viršūnė pasiekta, greitai saliknai, per pusantros valandėlės. Komanda jau per tenais leidžiasi, čia bus kažkiek nusileidimo, kažkiek haiko. Kas gal nelabai taip patiko, kad dažnai tie koliukai susmeigti labai, taip tos karabinus pastovi mauni, tai ten, kai buvom ano vieferato, tai buvo reitesnis jungimas troso, nu bet vaizdas super. Šiaip jau dėduos kuprinytį ir reikia judėti, šiandien dar reikia pavalgyti dabar, nusileidus pietų normaliai, tada 4-5 valandas kelio, nes iš tiesų esame dar tiktais pusiaukelį Rumunijos, o liko 2-3 dienelės pasiekti Serbiją, tai nėra ko snausti jau. Teks turbūt ir tamsoj pavairuoti, nu bet nieko. Nu ką, pabaiga. Dan. Papietavom makaronų bolonezę
viskas ok. Ryčiui jau suka pilvą. Mes toliau traukiam. Žodžiu, veiksmas vyksta, aš ten labai nesikišu, nes man reikia vlogą sumontuoti, bet esmė tame, kad kuro nedaug ir pompa jų, kaip suprantu, kuro pompa nepaima kuro iš bako. Pradžiui galvom, kas šį yra, pabandėm atjungti ir tiesiog iš kibrytį pabandė paimti kuro iš butelio ir viskas ok veikia ir užsikūrė. Oro dar į sistemą pateko, tai irgi va tas pridėjo nesaunės. Tai neaišku, ar gali būt, kad tiesiog kuro trūksta, sakė degalinė už 3 kilo. Ir da, irgi taip ant ribos važiuojam, nes kartu užsipylėm. Negana to mums dar nerodo, kiek mes kuro apskritai turim. Bet pas juos sakė, lemputė mirksi. Žodžiu, tokia įtampėlė, rytis apsivėmė, išvėmė pusryčius. Žodžiu, privėmė į saloną. Užbukinau bookingą šiai nakčiai, tai sakau, atvažiuosim po 12 nakties, nes 4 valandos kelio iki bookingo. Žodžiu, filmas vyksta. Filmas. Visiškai nelaiku, nes jau vakarėje temsta. Negerai. Taip, tai situacija, kad ne kuro problema, o problema, kad tarp kuro bako ir kuro pompos yra kažkur tarpelis ir pagauna oro į sistemą, ne? Turbūt oro mazgas kažkur susidaręs, dedulė bandė siurbti, truputį kuro patraukė, bet tikrai nedaug. Ir tada atjungiam tą pačią pompą, įmerkiu į atskirą indelį ir viską, žinai, siurbė. Tai nežinau, bandys pakeisti seną pompą. Kai jeigu suveiks viskas gut, nu ta, kur jie suchimičinti iš atsuktuvo ar ko ten. O jeigu ne, tai tada bus taip, kad šlangelę bandysim, dar reikės gauti šlangelį iš kažkur, jungti pompą ir dėsim bakelį 5 litrų pas jos prie lempos ir įmerksime. Ir tiesiai iš ten siurbs. Tai kol nepasibaigs bakelis, tolinai važiuos. Tai čia 50-60 km. Tada pakeiti bakelį ir tuščia užsipildai artimiausiai degaliniai. Ir taip žaidi su bakeliais. Oh yeah, sounds great. Tai dabar važiuojam jiems paimti kuro truputį ir mes savo užsipilsim kuro ir langą nusivalysim. Nes mūsų apiplovimo bakelis prakiuris irgi. Žodžiu, viskas kiursta po truputį. Viskas kiursta. Jūsų nelektros pridės poršė pizavus. Tai mums reikia kažkaip užaklinti jūsų tą karbą. Ar kas čia? Ir pajungti tiesiai, kad imtų nuo to. Problema, mes čia buvom užkūrę porą kartų. Arba jau gal tai mirta pompa, bet mes rytėjo užtempiam, po to užtempiam. Ir kas yra, mes čia irgi buvom užgesi, mes pavažiavome jau porą kilų nuo kalno ir mums vėl užsikūrė. Ok. Tai kuras iš kur ateina? Iš ten apačios? Vyksta operacija Y. Žodžiu. Europoje to taip dažnai nepamatysit. Čia prisitvirtinam ir jau pakanka skaityk beveik gerai. Tvarkymą judai pabaigą. Du bakeliai po 5 litrus primontuoti. Reik didesnį. Kanistra ant priekio. Manau, turėtų būti gerai, nors to nepažiūrėtų. Manau, jis... Ką? Abudu? Kanistra ant priekio. Jau pažiūrės, ar iš viso pompa dirba. Nedirba pompa. Tai jau? Tai jau palauk, tai baigiu filmavimą, tai pasižiūrėsim. Nedirba pompa? Jo, tai jau, tai palauk, pažiūrėsiu. Įjung degimą. Pajudinu kontaktų, žinai. Viskas sujungiant su kinu. Čia viskas gerai. Čia viskas gerai. Tai jau neišjunginėk, palaikyk.
iki pompos maitinimas ateina. Tai reiškia, galbūt pačioj pompoj, kai sukaitos ir tada, kai persukai, ten nekontaktuoja viduj. Nes maitinimas iki pompos ateina. Čia nieko. O kur tu matėjom pompą suženklintą, kur sakėjai pliusas, minusas? Čia kažkaip būna pačiam. Pompai chana. Nebent jau mechanė, bet aš varbės trūksim. Ne. Kokia tavo ta mechaninė atrodo? Kur? Šitas? Iš viršaus dėna... Iš virš... Tai pagal viską iš čia turėtų čia užsimauti, ne? Bandyk dar vėl. Galima bandyti jo pavilkti. Žodžiu, chebra pajungia. Oh, we are live. Elektrinė pompa sugadino, tai pajungia ant senosios mechaninės. Tikėkimės veiks kažkurį laiką. Mechaninė pompa ir gal padirbo teisingai. Sugeba traukti kūną, galios pakanka. Galiausiai komandai viskas pavyko, užkūrėm, kol kas kaip ir viskas važiuoja. Ta būstą atšaukėm, nes 4 valandas kelio. Tai čia ir miestelį už 10 minučių kelio susiradom va tokį apartamentą. Tualetas, kambarys, kitas kambarys. Tai prie tualeto arčiausiai rytis miegos. Pasigavosi infekcija kažkokia. Žodžiu, tą pačią panašu, kad kaip ir Renaldas turėjo. Vemė, pykina, jau nori ir viduriuot. Žodžiu, negerai ryčiui. Savijau, tai tikrai nekokia žmogų, tai jėmėm bookingą kuo arčiau. Na, o rytoj bet kokio atveju mūsų laukia 6-7 valandos važiavimo, tai užsimerkus. Jeigu norime pamatyti Transfagatą, ar kaip tenais tas kelias gražiausias skaitosi Rumunijos, ir apskritai vienas pasaulyje gražiausių kelių, ir Drakulos pilis. Tai rytoj daug kelio nusimato. Jau šiandien norėjom tą kelią sutrumpinti, bet nu, sąlygos tokios. Dabar tiksinti bombą ant priekio jūgo. Amerikietiškas vastiliukas. Mūsų apartamentai. Ar aš išdėstu tas pagalvės ir anklodė. Jo, tai čia turbūt rys ir gyvensim. Ryčiai šitie apartamentai. Žmogus lavonas beveik. Nieko atsigaus. Ir va toksai vandušiukas. Viskas normaliai. Ir nusiplausim. Rytis su Renaldu iš tiesų prikėlė raudono jūko, tai didžiausia aplodismentai. Ilga dienelė. Viskas. Komanda eina ilsėtis. Mes su Igneriu čia, Renaldas čia. Rytis už sienos. Palaiko vakumą, karantiną. Kaip raupsotas, žinai. Jo, izoliuotas. Aš kai turiu, žinai, prasirgęs, tai galiu eiti. Izoliuotas. Palaikom per nuotolį. Jo, per nuotolį bendraujam. Čia, šaiko.